Andris Laudėlis, labas. Labas, Algias, sveiki visi. Ačiū Jums užėmimą, pradedam eilinę epizodą. Ir aš girdėjau, kad Andrius Kubilius parašė pas savo Facebook e, ar kažkur, kad yra baiminamas jo, kad amerikiečiai gali ukrainiečius stumti, A, ne, kad Amerika gali laimėti prarusišką darybus Rusijos partiją. Oi taip, tai yra tiesība. Ir jisai, žinai, labai retas atvejas, kai Kubilius parašė tiesybę. Aš nejaukau, jisai jis, yra jis, prastai blenius visiškus varus. Ir aš supratau, kodėl paskaitęs to tekstą. Nes jisai netgi komentuodamas Foreign Affairs tekstą, kurį parašė turbūt du patys garsiausi Amerikos politologai, kuriai dirbantis, nevengi jų pozicijas užėmė anksčiau valstybinėse tarnyboje, yra jų dirbantis užsienio politikos ir... Rusijos tame tarpe srityje yra Hasas ir Kapčianas, mm. kuriuos mes esame nekartą, ne 2, ne 3, ne 4 citavę mūsų laidose visą šią laiką. Yeah. Andrius jų nežino. Nežinau. Mm. Ir jisai remiasi, kad jie yra svarbus ir tekstas svarbus tuo, kad jam jau pažįstama šitas Pionkovskis apie tai papasakojo. Tas senukas, kur keikėsi daug. Jo, jo, jo. jo. Nušakęs mane. Vadinasi, tai žmogus, kuris dirba su Ukraina Europos parlamente kuris šiaip jau yra skaitantis angliškai, aš tą dalyką labai gerai žinau, jis skaito angliškai, Andrius. Taip. Ir jisai supranti, Foreign Affairs pasirodo neskaitantis. Aferas jisai jų neskaito. Uh -huh. Jisai atklausė, ką jam Pentkovskis papasakoja. Nu, nu, čia yra toks šakis, kad... <coughs> bet kita vertus jisai, uh, žinai, bet šiaip apie tai truputėlį... Uh, truputėlį čiūčių. Čiū tveliau šiaip jau uh, reikalai yra dar blogesni negu atrodo. Nes nu, mes jau kalbėjome praeitų į laidoj, kad amerikiečiai tvirtai statų, administracija stato ant to, kad ant zaliužno, zaliužno sakykim taip, ant to, kuris pasakė, kad yra įstrigęs frontas ir kad Rimtų proveršių nebus ir kad jeigu nebus rimtos paramos karinės iš vakarų pusės, kuriuose visą išvardino, tai nieko nebus. Ir, tada, ir, ir, ir tai netiesiogai matėsi, kad amerikiečiam nepatinka prezidento Zelenskio linija, kad jokių darybų su Rusijai. Ir tenai buvo vidausiai dalykai, tenai vieną kitą generolą ar pulkininką svarbu pramėti, rodydamas, kad jisai valdo situaciją, o ne generolas Zalužnas. Ir po to, jau matyt, bandydami jau tiesiogiai pereiti prie konkrečių dėrybų su Vašingtonu, Kijevas, nusikimtai prezidento administracija pasimintė į Vašingtoną sek, sekmadienį dėrėtis Zelensko administracijos vadovo Jarmako. Jis nu, laikomas antras pagalytika žmogus apskritai Kijevišniai. Ir paskui prasidėjo tokie labai tokie negražus dalykai. Žinokai, sakoma, nebūtinai tai, kad po to įvyko dėl to, bet, bet įtarimai labai rimti yra. Mhm. Tai yra, Jarmakas atskrenda į Vašingtoną sekmadienį. Mes puikiai suprantame, kad jisai sekmadienį tikrai ne vakaruojo. Ten garantuotai turėjo prasidėti žiniai, iš karto visi susitikimai, kiti dalykai. Pirmadienį, pasie, pirmadienį antradienį susitikimai yra antradienį, o Kijeve iškilmingai yra... O, uždedami ant rankiai tokiam esamam aukščiausios rados deputatui. Aš dabar net pavardės nepasakysiu, kadangi aš, na, nu, man jisai visiškai nežinomas iki, iki to momento buvo. Na, žodžiu, jisai buvo žurnalistas, dirbo šitam to oligarcho Kolomojskų televizijos, įminėjo, na, nu, tai tyriamąją žurnalistiką, kaip tai suprantama, Ukrainoje, taip sakant, stumdavo, kompromatant priešingos pusės, negu jisai pats atstovauja. Ir iš to, ką aš perskaičiau apie jį, tai, na, nu, taip švelniai sakant, jį reik, būtų galima pavadinti skandalingu. Nes tenai, na, nu, sakau, nu, būtent žinai, kompromato varytojas buvo, bet jisai buvo labai akivaizdžiai pro Zelenskinis ir jisai į Radą pateko kaip Zelenskio šitos partijos narys. Ir buvo. Dumos finansų, mokesčių ir muitų komiteto pirmininko pavaduotojų. Pasvengusiai buvo aukštai vertinamas ir svarbus politikas Zelensko partijoje. Bet paskui, ten taip išėjo, jisai pradėjo trintis tokiu pakankamai skandalingu veikėjų derkačium, mhm. kuris yra buvusio aukšto rango kiebisto, vėliau buvusio Ukrainos SB saugumo vadovo sunus. Ir apie kurį buvo jau seniai išnekama, kad jisai gali būti, na, nu, kaip minimum prorusiškas, o galbūt netgi rusam dirbantis. Ir faktas tas, kad kai prasidėjo karas, jisai pabėgo iš Ukrainos. Taip pat galima sakyti, jis, ko gero, tikrai rusam dirbo. Bet reikalas tas, kad tas dirkačius savo laiku paviešino Bideno ir Porošenkos. Pagal kalbių įrašų telefoninį. Uh -huh. Iš pradžių buvo manoma, kad gal, galbūt ten fėjkas, bet paskui paaiškėjo, kad tai jie tikri. Ir ten, einurti, ten, ten buvo įrašai, kuriuose nu, akivaizdžiai baidinas, nurodinėjo prašankai, ką daryti, ko nedaryti. Tai buvo maždaug kaip jūs ten drįsot pasiūsti diversantus į kryimą, žinai, ką jūs čia norite eskalaciją padaryti, kas ten. Ten iš esmės buvo, buvo, buvo norma parodyti, kad Porošenka yra maždaug, nu, na, pilna, pilnai yra marionetė, žinai, Baidino, nes Baidinas buvo atsakingas Obamos administracijoje už Ukrainą. Mhm. Na, nu, čia, kaip sakoma, čia ne apie tai e, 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 esmėjote, bet, bet e, e, kai prasidėjo to, e, e, dar ką čia jau veiklos tyrimas, dar pernai ar už pernai, tai tas, žinai, nu, surašiau savo pavardę, šaus Dimitriuk Davidiuk. Panašiai, vienu žodžiu, jis, jis, jis ėjo to į bylą, jis ėjo kaip rūdininkas. Parasta, kadangi jis su to derkačiu buvo bendravęs, kaip žurnalistas, žinot, būtent nu, kompromatas ant prošenkos. Nes jis, kad, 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 kad jis, kadangi jis buvo pro Zelenskins, tai stumė ant prošenkos, žinot, aišku, tą kompromatą naudojo. O dabar, suprant, visas šitas dalykas, tai ga, apvirsta aukštinkojam, nes dar prieš...